Penktoje vietoje antrą savaitę iš eilės naudingiausių lygos krepšininkų tapęs Arnas Butkevičius. Mindaugas Kupšas dar bandė vytis, bet šioje situacijoje beliko gaudyti vėją laukuose. Žaldiko užsvara Butkevičius, Arnas Butkevičius. Ketvirtoje vietoje atsidūrė Tomo Galecko ir Viečeslavo Bobrovo tandemas. Ukrainietis perėmė kamuolį, o vėliau pasismagino vinimi į Dzūkijos krepšį po tikslaus Galecko perdavimo. Slavas Galeckas daro tai, kad geriausiai rezultatyvus perdavimai yra iš jo specialybės sekcijos, pakabintas kamuolys Viečeslavui Bobrovui ir šio vinis. Trečioje vietoje – Tadas Klimavičius. Panašu, kad sveikatos problemos, apie kurias dar neseniai kalbėjo pats Tadas, jau praeityje. Nes kitaip šio vaizdelio negali paaiškinti. Uoju kraštu! Tadas Klimavičius sukūrė gražiausią šio mačo epizodą. Bent jau ką mes matėme per tas 22,5. Antroje vietoje – Lietkabelio Latvijos Žanio Peinerio skrydis. Edgaras Želionis trumpam pamiršo savo vardą, pavardę ir gyvenamosios vietos adresą. Pasigrožėkite. Peineris vėl įkurdėjimas iš viršaus. Neįtikėtina. Atrodė, mes tokį puskablį ir sugrūdo kamuolį iš viršaus. Šiandien žemės traukos dėsniai neveikia Latvijo. Skrajojantis Panevėžio Latvijas ir toliau stebinai. Gražiausias savaitės epizodas labai nepatiks visiems, gyvenantiems bent 10 km spinduliu aplink Kėdainius. Keitinas Reinhardas tolimu šuviu padovanojo antrą sezono pergalę Dzūkams. Reinhardas su kamuoliu iš toli. 3 taškai! Keitinas Reinhardas, ką jis išdarinėja, sutvarko visus reikalus ir išplečia pergalę. 85-82. Visgi ne per anksti Dzūkai patikėjo pergalę. Tikrai spėjo. Šviesventėje, kuri buvo toliau, matėme, kad laiko dar buvo lygė. Tikrai taip, mėly bičiuliai, kągi, super trileris rungtynėse, kurias mes nominavome Mirk gyvenk. Patiko mano epizodas? Palaikink.